Labai norėjom pavasarį eiti tą trenktūro pajūrių, bet kažkaip bijojom ir dabar jau einam čia. Nu, ar tu sėdėsi namuose, valgysi čipsus prie serialo, ar tu eisi gamto, ar dar gal įdegsi? Aš galiu ir 20 nueiti. Man buvo truputį sunku, truputį lengva. Bandom savo jėgas išbandyti. Ir visai smagu, pavyko viskas. Pabandyti, bent vieną kartą pabandyti ir pamatyti, nes mes kaip tik kalbėjom apie tą tokią euforiją, kurie apima po šitų žygių, nes visai kažkaip tos kasdienius patogumus kitaip vertini. Ta elementari minkšta sofa kažkaip visai jaukiau atrodo geriau. Ką galėtumėte rekomenduoti? Besąlygiškai. Eiti ir eiti. Gyvenimas prasideda tada, kai išeinam iš komforto zonos, ypač kuo daugiau kilometrų, tuo geriau. Įsijudinsim, daugiau draugų, pažinčių. Va, žiūrėkit, kokie draugai. Va, aplinkui. Viskas labai liuks. Kuo daugiau judėt, tuo geriau. Mes ir šiaip vaikštom daug, tai čia... Bet čia daug vaikštom po to, kai nusipirkom bilietus čia. Pagrindinė motyvacija tai, kad šį žygį suorganizavo trenktūras ir aš dievinu šią organizaciją, jų žygiai yra nuostabus, dalyvau pajūrio žygyje, ten savanoriavau ir tiesiog man iššūkis vėl dalyvauti naujame jų žygyje. 55 km didžiausias atstumas, kurį aš einu ir tiesiog labai noriu pasiekti jį kuo greičiau. Aš manau, kad čia yra tas pats posakis, kai ten draugą kalnuose pažinsi ir panašiai, tai čia yra tas pats. Faktas. Nes, tarkim, matėm keletą porų, ten, kur vienas vaikinas tempė visą mantą ir panašiai, tai pas mus tokio dalyko nėra, mes tiesiog, žinai, suprantam vienas kitą ir jeigu pavargai, tai stojam kartu, o ne, žinai, vienas kitą tempė už rankas ir panašiai, tai tiesiog skatina supratimą. Aš programuotoja, tai patikėkit, žinau, ką reiškia nuo kompiuterio atsistoti, bet taip, verta. Nesvarbu, kas skauda, viską galima pradžiai mažesnėm trasom, po to didesnės iššūkius to kelti. Na, gyvenimas yra trumpas ir mes nusprendėm išbandyti viską. Ir tai yra, sakykime, vienas iš startų. Bet kuriuo atveju, aišku, verta. Tiesiog reikia gal distanciją protingai pasirengti, nes kad nebūtų pirma ir paskutinė. Tai įsivertinti šitą vietą, bet būtinai eiti. Ypač, kai gali baigti, kada nori, jeigu nebegali, tavšmai niekas neverčia ir nereiks ten atšliaužti. Tiesiog tikrai verta. Dar jeigu palei gamtą, kažkur palei upę, Nemunas, kai kur vietom labai gražus vaizdai, tai tikrai drąsiai. Rekomenduočiau būtinai, nes iš tikrųjų labai naudinga, labai daug pirmiausia apie save sužinojo, nes atrodo, kad eini ir eini, nieko čia tokio nėra, bet kai jau pradeda žmogus eiti, ir mes labai daug tokių draugų turėjom, kurie irgi taip, kas čia tokio sudėtingo atrodo, bet 10 km per 20, 33, tai pradeda jau susimastyti, čia kažkas negerai, jau kažką paskatina galbūt daugiau sportuoti po tokių dalykų, nes iš tikrųjų yra tokio keletą pavyzdžių, kai žmogus, kaip įdomu, čia pasirodo, čia ir apkrova yra tokia visai nebloga ir pamatyti galima daug dalykų. Jeigu nori kitą dieną būti nutrintam pūslėm ir biškį, kad pajaus, kad turi ir kitų raumenų, negu tik sėdėdamas su šito, tai būtinai tegu eina. Nuo 40 prasidėjo kova su savim
bet tas savas buvo labai silpnas ir mes laimėjom. Jo. Čia kaip daryti tatuiruotę pradžioje. Skauda, paskui tai pranti prie skausmo. Taip ir čia tavo ribos vis didėja, tos metos skausmo tu nebejauti, paskui dabar atrodo, kad dar 10 km lengvai nueitum. Iš komandinės varžybos, pirma vieta. Mūsų kolektyvas apie 100 žmonių, susibūrėm. Kiek supratau, virš 6000 km bendroje sumoje. Tai labai gerai gavosi, labai smagu, gerai laiką praleidom. Žodžiu, pačios geriausios emocijos. Ir pabendravimas, ir gamta, ir pažįstam naujus, senai pažįstamus miestus, sakykime, kai Prienuose tenais pirmą kartą esam, tai pamatėm ir Prienus, Birštone esu buvus, bet naujai pasikeitęs čia per 20 metų. Ši trasa buvo labai graži. Ypatingai pirma pusė, tie pirmi 35 km, kai ėjo trasos palei patį Nemuno miškus, fantastika. Plius ruduo, geras oras, tai žiūri pasisekė. Tai judėjimas, žmogui negalima užsėdėti, tik judėti. Kelt subinę nuo sofutės ir eiti į gamtą, grožėtis, susipažinti su žmonėm, kiek galima sėdėti, gyvenimas pasibaigs. Bet šiaip siūlyčiau, jeigu yra galimybė, tai iš tikrųjų labai daug tokių vietų, kampelių, kur jūs, galima visą gyvenimą Lietuvoje gyventi ir niekada jo nepamatyti, nes tiesiog, tokiam, sakykime, paprastam žmogui Birštone daryti. Specialiai kaip ir nevažiuosi, o per tokius maratonus iš tikrųjų galima labai daug pamatyti. Tai būtinai pasirinkti tranktūrą pradžiai. Ne pėsčiųjų asociacija, ne jokį kitą žygį, bet tranktūro žygis. Tada pamatysit, kaip iš tikrųjų yra organizuojami žygiai. Nes čia yra pasaka. Nuo scenos nulipus aš bėgdavau čia ir klausdavau, pastikdavau žygeivius arba prie finišo arba čionais ir klausdavau, tai kaip sekės, kuri vieta smagiausia, kuri labiausiai patiko. Ir daugelis atsakydavo organizacija. Jiems patiko, kad buvo rūpinamasi jais, kad nepamiršo nei nusišypsoti, nei paduoti arbatos, nei duoti pavalgyti ir visada buvo pasirūpinta jais.